mano galva bus kuriama politinė jėga Žalgiris ir, sakau, tikrai dalyvaus. Ir jeigu jūs norėsit pažiūrėti, kokie verslininkai remia arba rems naują politinę jėgą, ir tai bus netiesioginis rėmimas, tai siūlyčiau pažiūrėti Žalgirio futbolo klubo rėmėjus. Ir 26 metų futbolo klubo rėmėjus jūs galėsite įsimti sąrašus, net nebijoju, pavyzdžiui, kokia Fegda bus rėmėja, už tylėjimą bus specialiai paremama, nes jeigu pastebėjot, kaip Fegda paremė Radarom, puolimas iš vienos žiniasklaidos priemonės nusiėmė labai greitai, komentarai nusiėmė labai greitai, socialdemokratų partijos nebeliko. Tai jeigu jūs norėsite įsivaizduoti, kokie verslininkai rems ir kokie verslininkai dalyvaus politikoje, tai mes negalime sakyti, kad tai yra kyšio davimas, mes negalime sakyti, kad tai yra netiesioginis partijos valdymas, bet per rėmėjus, per futbolo klubo Žalgirio rėmėjus ir per naujos politinės jėgos rėmėjus mes galėsim pasižiūrėti, kokie verslininkai yra šalia naujos politinės jėgos. Tai tą galiu jums garantuoti ir jūs galėsite kaip dieną ir naktis atskirti, kur yra sportas, kur priverstas verslas susimokėti už tylėjimą jiems, nes jeigu pažiūrėsime, kokie bus rėmėjai ir ką tie influenceriai, nuomonių formuotojai rašė prieš 3 metus ar 2 metus, kol jie taps Žalgirio futbolo klubo rėmėjais, ir ką jie rašys, kai jie taps rėmėjais. Ir jūs tada labai puikiai pamatysite, turėsite vaizdą, kas vyksta. Jeigu aš nesu teisus, aš atsiprašysiu. Bet net nebejoju, nes vieną dalyką, ką aš dabar matau, visas pasaulis eina taip, kad ir Černiausko atvejas parodė, dėl ko jam buvo atimtas valstybinis apdovanojimas. Ir kitiem, tai verslas, norėdamas nusipirkti tylą, dažniausiai pasirenka remti vieną ar kitą sporto klubą, kur viena ar kita visuomenės informavimo priemonė tą sporto klubo valdo, arba grupę valdo, arba verslininkų valdo, kurie daro būti. Jūs prisiminkite, ir Vilniui buvo tokių įvairių krepšinio klubų, kur vėlgi lygiai taip pat už ramybę remdavo jį ir turėdavo ramybę publikacijose. Tai aš manau, kad Žalgiris, kurie čia įeis į politinį lauką kaip tautos gelbėtojai, tai mes pamatysime, kas yra jų tikrieji rėmėjai.